Sveiki gyvi, jūs žiūrite Delfi TV laidą Sportinė forma. Ir šiandien mes susitinkame su daugkartinė Lietuvos sportinio ėjimo čempionė ir rekordininkė Brigita Virbalytė. Labas. Labas. Tai Brigita, tikriausiai šių metų didžiausias įvykis ne karantinas, ne koronavirusas pačiai, o Alytuje iškovotas kelialapis į Tokijo olimpiadą. Kiek jis buvo planuotas, kiek jis buvo lauktas tau pačiai? Tai iš tikrųjų pirmą kartą taip ypatingai jaučiausi įvykdžiusi olimpinį normatyvą, nes visi žinom, kad man tai turėtų būti jau trečiosios olimpinės žaidynės ir atrodo, jau tas jausmas turėtų būti įprastas, bet olimpinis normatyvas buvo labai pakeltas ir jis tikrai yra aukšto lygio rezultatas. Anksčiau normatyvas būdavo žemesnis ir vos ne su pirmomis varžybomis aš jį įvykdydavau ir tiesiog būdavau rami. O šį kartą, nepaisant visų pandeminių dalykų, nukeltų tokio olimpinių žaidynių, aš žinau, kad tas rezultatas yra pakankamai aukštas ir nuo 2018 metų aš nesugebėjau tokio rezultato net priartėti prie jo ir šiais metais... Tai čia atvirkščiai gavosi, prisidėjo tas karantinas prie gero rezultato. Ir man visi bandė pasakyti, kad man bus tai iš tikrųjų į gerą, karantinas ir visa kita, nes mano trauma vis dar buvo manyje ir, kaip sakau, koja vis dar primindavo apie save ir žmonės aplinkiniai sakydavo, pamatysi, bus tau į naudą, o aš mušiausi į krūtinę, sakiau, tikrai ne. Aš tikrai norėjau, kad tokio olimpinės žaidynės įvyktų šiemet, nes buvau pavargusi galbūt nuo skausmo, buvau pavargusi nuo tų neigiamų emocijų ir galvojau, kad su tokio olimpinėm žaidynėm greičiausiai tai ir bus paskutinis taškas mano sportinėje karjeroje, bet dabar jau tenka pripažinti tiems visiems aplinkiniams, tiems žmonėms, kurie mane visą laiką palaikė, kad iš tikrųjų karantinas išėjo į naudą. Perkraviau savo truputėlį mintis ir kažkaip kitaip pradėjau žiūrėti ir tikrai džiaugiuosi, kad olimpinis normatyvas jau mano kišenėje. Kiek tikėjausi, taip galbūt aš tikrai tikėjausi ir dar turbūt mano pačių artimiausių žmonių keletas, bet netgi mano treneris, kuris yra už 1000 kilometrų ir tikrai seniai jau mane buvo matęs, jisai planavo rezultatą po 3 savaičių Čekijoje. O aš tiesiog pati savo pasakiau, kad aš tikrai pabandysiu, nes mes nežinom, kokia situacija su pandemija ar varžybos apskritai Čekijoje įvyks. Tai nenorėjau atidėlioti to savo pabandymo, tai tiesiog tuo pirmuoju bandymu šoviau, truputėlį varžybose rizikavau, antrąją pusę tikrai per greitai praėjau, bet tiesiog norėjau, kad tą rezervą bent kažkokį turėčiau ir jeigu sulėtėsiu, kas ir atsitiko varžybose, nes mano varžovė tiesiog neatlaikė tempo ir turėjau vieną eiti ir kai vienas eini, tai yra tai pakankamai sudėtinga, bet iš tikrųjų visą tą laiką varžybose nebejojau, kad olimpinis normatyvas bus. O tai kokios mintys sukosi galvoja, ar kada jau suvokiai, kad jau, va, aš turiu tą olimpinį kelialapį kišenėje? Tai kažkaip visada varžybų metu aš kažkaip galvojau, kad vis tiek olimpinis normatyvas bus ir paskui, kaip atėjau prie finišo ir pamačiau, kad tik 6 sekundės buvo tas tarpas, jau kaip būtų jau olimpinio normatyvo galbūt nebuvę, bet mano tikėjimas niekada nepleido manęs. Aš tikrai ir nors lėtėjau varžybose, bet aš vis tiek taip viską atrodo situaciją valdžiau ir galbūt nenorėjau per daug ir įsikrauti, nes koja vis tiek aš dar karts nuo karto jaučiu ir ypač varžybų pabaigoje. Galbūt ir paskui žiūrint vaizdo medžiagą, mačiau, kad truputėlį ir jau pradėjau šlubuoti ir ta mano technika nebe tokia, tai tikrai nenorėjau padaryti kažko blogo savo, tai tiesiog ramiai žinau, kad tas olimpinis normatyvas bus ir taip, galbūt... Kokios emocijos buvo, kaip peržengėjo tą finišo liniją? Tai aš tikrai labai neatsimenu seniai tokio turbūt jausmo ir kaip sakau, aš nežinau, galbūt dėl to, kad tai yra... Tam tikras sugrįžimas po mano traumos, užfiksuotas pakankamai aukšto lygio rezultatas, bet tikrai buvo ir džiaugsmo ašarų ir buvo tas toksai pakilėjimas ir sakau, tų pačių sveikinimų tiek seniai jau esu gavusi, galbūt tik tai po 2015 metų 7 pasaulio čempionatos vietos ar 2018 Europos čempionate 4 vietos. Tai iki pirmos nakties turbūt atsakinėjau į sveikinimus ir nespėjau, nes jau ryte turėjau būti paskaitose, tai tiesiog užverčiau telefoną. Ir atidėjau kitai dienai tos sveikinimus, bet tikrai buvo malonu, kad žmonės vis vėl pradėjo tikėti manimi, galbūt tas tikėjimas buvo kaip tik ir nuslopintas truputėlį dėl to, kad aš 2 metus nesugebėjau parodyti aukšto lygio rezultatų, nesugebėjau galbūt pademonstruoti, kad aš dar nesu tas žmogus, kurį tikrai reikėtų nurašyti. Sakyk, jau bus trečia olimpiada pačiai, ar yra skirtumas vat, varžytis pirmoje olimpiadoje, antroje ir trečioje? Ar gali tą skirtumą kažkiek apibrėžti?
Tai tas turbūt olimpinių žaidinių laukimas ir dalyvavimas olimpinėse žaidinėse niekada neprilygs Europos ar pasaulio čempionatui. Ir atrodo, nors varžovės tos pačios susirinka, ta dvasia yra visiškai kitokia. Ir aš kaip sakau, olimpinės žaidinės man iki šiol nebuvo sėkmingos. Galbūt tam tikra prasme galėčiau sakyti, kad kiek, kažkiek realizavau save pirmosios olimpinėse žaidinėse 2012 metais, bet Rio man buvo iš tikrųjų tragedija. Tai tas startas, kurį norėčiau pamiršti ir tikrai norėtųsi, kad trečiosios olimpinės žaidinės būtų tam tikra reabilitacija ir kad aš įrodyčiau, kad tiek metų sporte praleidęs žmogus tikrai gali gerai sustartuoti ir olimpinėse žaidinėse. Tai labai viliuosi, kad taip ir bus. Galbūt toks, kaip sakau, šie metai buvo tik tai tokių neigiamų žinių metai, tai po lengvosios atletikos čempionato Dohoje buvo paskelbta, kad ėjikai ir maratonininkai varžysis ne Tokijoje, o Sapore, kuris yra 800 km nuo Tokijo ir ta olimpinė dvasia turbūt nebus tokia kaip Tokijoje, bet aš labai viliuosi, kad prieš olimpinės žaidynės ar po olimpinių žaidynių aš vis tiek galėsiu kažkiek pabūti olimpinėme kaimelyje ir turbūt vis tiek dar šiai dienai turėtumėm kalbėti ir apie tai, ar iš vis tokio olimpinės žaidynės įvyks, bet aš buvau tas pesimistas žmogus, kuris sakiau, kad nebus olimpinių žaidynių. Ir dabar aš kažkaip kai pamačiau, kad tam tikri sprendimai gali būti sukurti, ar varžybos be žiūrovų, ar burbulo kažkoks sukūrimas, tai manau, kad Japonai iš tikrųjų ta tauta, kuri tikrai yra išradinga sprendimą ir tokio olimpinės žaidinės įvyks. Ir aš tikrai norėčiau, kad man jos būtų kažkiek bent jau sėkmingesnės nei Rio. Ar tu galvoji, kad tai bus kažkoks tai, na, jo toks finalinis taškas tavo karjeroje. Na, tavo karjera, priminsiu, jau daugiau kaip 22 metus trunka. Tai aš iš tikrųjų turbūt, jeigu tą klausimą būčiau išgirdusi prieš pusę metų, tai tikrai būčiau sakiusi, kad tai tikrai paskutinis akcentas, paskutinis taškas. Bet aš tiesiog manau, kad galbūt kartais ir neprotinga sportininkams dėlioti karjerą pagal olimpinės žaidinės. Taip dažnai įvyksta. Taip. Bet jeigu aš sugebėsiu demonstruoti aukšto lygio rezultatus, manau, būtų neprotinga tiesiog pasitraukti, kai tu dar esi pakankamai geros sportinės formos. Nors visada pati sakiau, kad aš žaviuosiu sportininkais, kurie sugeba dar pakankamai aukštame lygyje pasitraukti iš sporto, nes tas turbūt išeiti iš sporto, kai tu jau esi tiesiog eini žemyn, tai yra pakankamai sunku. Tai, bet vis tiek, kadangi... O kaip pati norėtum? Kadangi pandemija sujaukė tą 4 metų ciklą, tai jeigu 2020 metais būtų Tokijas ir taip galvotum dar 4 metai iki Paryžiaus, dabar jau tik tai liks 3 metai, tai bet tiesiog taip nedėlioju, nes tikrai žinom, kad ir pasaulio lengvosios atletikos čempionatas Jungtinėse Amerikos valstijose turėtų vykti 2022 metais, tai po Tokijo tikrai bus nebedaug likę iki pasaulio čempionato, tai tiesiog nebeapsikraunu tomis mintimis, kada aš turėčiau tą tašką padėti, nes manau, man to spaudimo užtenka iš aplinkos. Visi man primena mano amžių, visi primena, kad galbūt jau laikas pagalvoti apie kitus gyvenime dalykus, tai aš pati norėčiau savo to spaudimo neuždėti ir manau, tol, kol aš mėgausiuosi, tai yra labai svarbu, nes matome sporte, dažnai sportininkai, talentai išeina iš to sporto vien dėl to, kad galbūt jie netranda tos meilės, netranda to mėgavimosi. Aš esu tas žmogus, kur didžiausia džiaugsma man teikia būtent sportas ir netgi tada, kai tu esi tam tikroje duobėje, tai aš manau, esu tas sportininkas, kuris susitaikė, kad sportinė karjera yra up and down, tai yra pakilimai, tai yra nuostabu. Taip yra, taip. Turbūt aš aišku kartais taip tikiesi, kad galbūt tas pakilimas galėtų būti toksai stabilesnis, bet pas mane jie dažniausiai būna tokie 2015 metais pasaulio čempionate 7 vieta ir paskui 29 vieta Rio olimpinėse žaidinėse, po 2018 metų trauma, 2 metus negaliu įsikapstyti, tai pas mane tuos duobės yra pakankamai gilios. Bet aš žaviuosiu sportu ir vien dėl to, kad tu niekada nežinai, kaip gali pasisukti sezonas. Pereikime prie sporto, tavo mylimiausio sporto, sportinis ėjimas. Tu gali gal paprastai žodžiais paaiškinti, kas tas yra sportinis ėjimas, nes žmonės, nu, gal kiti įsivaizduoja, kad nu, tai va praeini ir viskas, nu ir ką čia praeiti. O čia yra kažkokios taisyklės, kaip reikia eiti. Tai tikrai turbūt labai yra svarbu, kad žmogus, kuris pabando sportinį ėjimą, kad jam tai gautųsi pirmaisiais žingsniais, nes turbūt mano tas stiprioji ir pusė yra, kad mano technika yra dauguma teisėjų sako nepriekaištinga, galbūt aš pati tikrai turėčiau kur prikipti ir tikrai raščiau kur tobulinti ją, bet jie sako, kad tikrai jinai yra labai gera, tai tiesiog
tu arba turi tą sportinio ėjimo techniką, arba ne. Tai tiesiog tos dvi pagrindinės taisyklės, kad visada viena koja turi būti ant žemės. Taip. Ir tiesiog, kad vertikaliai tą koją statant ant kulno, kelis būtų ištiestas. Tai yra pagrindinės dvi taisyklės. Galbūt taip sėdint mums čia kėdėje ir paaiškinti yra pakankamai sudėtinga, turbūt parodyti kur kas paprasčiau, bet tiesiog dauguma žmonių turi pamatyti, turi pamėginti ir tikrai daugumai ten yra didelis iššūkis, bet tiesiog galbūt norėtųsi visada pabrėžti tai, kad kai žmonės sako, kad jūs vis tiek visi ten bėga, tai sportinis ėjimas jokių būdų netgi ir pažeidus tam tikrą taisyklę, tai nėra bėgimas. Pabandykite abi dvi ištiesas kojas atplėšti nuo žemės ir ar jūs pavadintumėte tai bėgimu, tai tiesiog bėgi visada su lenktom kojom ir tai yra visiškai kitoks veiksmas. Tiesiog mes sportininkai kartais pažeidžiam tas taisyklės ir dėl to ir yra, ne viena yra sporto šaka, kur yra tam tikros taisyklės, kurių negali pažeisti. Tai sportinis ėjimas yra toks pats. Gerai, trasoje pažeistos taisyklės, kas nutinka? Ten įspėjimą gauni kažkokį? Tai tiesiog pas mus prieš berods dviejus metus buvo pakeistos taisyklės, kad sportininkas dabar kaip ir labai sunkiai diskvalifikuojamas, kad žiūromams būtų įdomiau įvesta tiesiog baudos minučių taisyklė. Tai už kelis įspėjimus sportininkas gauna 2 minučių baudą ir praleidžia tam tikrame gardelyje ir paskui jisai yra išleidžiamas ir jau tada, jeigu jisai dar gauna įspėjimų, jisai yra diskvalifikuojamas. Tai tiesiog galbūt kai kuriems sportininkams tai yra ir įsigelbėjimas, kurie turi nuolat problemų su sportinio ėjimo technika, tai jie vis tiek lieka tame žaidime, lieka varžybose ir turi galimybę pabaigti. O man, aš nežinau, tiesiog aš niekada tų įspėjimų per daug negaunu, tai aš jų per daug neskaičiuoju, tiesiog man labai svarbu, kad ta mano sportinio ėjimo technika yra gera ir tai yra tas pliusas, ką aš turiu prieš konkurentus, nes daugelyje kitų sričių aš negaliu konkuruoti, nes aš tikrai negaliu pavadinti savęs talentinga sportininkė ar turinti tam kažkokius iš gamtos duomenis. Tai tikrai pas mane daug tų tokių minusiukų, kur gali pasakyti, kad ne kartą esu girdėjusi iš profesorių medikų, kad kokia tu sportininkė, kai pas tave tokie prasti duomenys. Tai turbūt savo tą sportinio ėjimo techniką, tuo užsispyrimu, ta motyvacija, juodas darbas, aš tas žmogus, kur man privalu sekti treniruočių planą ir mano treneris pirmaisiais metais, australas, kai mane treniravo, jisai tiesiog po kelių mėnesių sakė, man nuostabu turėti tokį auklėtinį, ypač moterį, nes moterims yra dar tas emocijų faktorius labai dažnai suveikia treniruotėse ir ne visada pabaigia jos visas treniruotės, tai man yra privalu baigti treniruotę, galbūt kartais aš pati net neįsiklausau savo minčių, jeigu yra kažkoks dirgiklis, yra kažkoks skausmas, aš dažniausiai pasakau savo jo, kad nėra ir galbūt ta mano trauma ir buvo vien dėl to, kad kartais perspausdavau, bet tuo juodu darbu aš iš tikrųjų kažką ir pasiekiau sportinėme ėjime. Birgita, užsiminėjai apie australų trenerį, iš karto aš prisiminiau, kad Australiją tu lankai ne kartą ir jau kelis kartus buvai ten ir ten mokslinė treniruočių bazė, ne, yra kažkokia, kur tu pavasariais būni ir šiais metais taip pat buvai. Taip, tai šiemet buvo 4 metai, kaip mes vykome ten ir dabar tie 4 metai būdavo, kad mes laukdavome Australijos, sausio 1 dieną ar gruodžio 31 skrisdavom į Australiją ir ten praleisdavom 6-7 savaitės su geriausiais pasaulio ėjikais, apie 30 žmonių, kurie treniruodavosi Australijos sporto institute su visomis geriausiomis sąlygomis, geriausiomis laboratorijomis, geriausiomis sporto salėmis, nežinau, milijonų trasų, tai tiesiog tai aš visada pabrėžiu, kad Australija išgelbėjo mano sportinę karjerą, po Rio olimpinių žaidynių man tikrai buvo krizė ir aš galvojau, ar man dar to reikia, tai tikrai 2017 sausį išvykus į Australiją aš pamačiau, kad gali būti kitaip ir tiesiog mokslinė prasme mes daug pamatėm, daug išmokom, tarkim, mitybos klausimais, treniruočių metodikos klausimais kartais. Na, pavyzdžiui, mitybos, ką pakeitėjai kardinaliai iš Australijos? Į kavą nebesidėdu cukraus. Po 1 metų Australijos į kavą dėdavausi vis prieš važiuojant į Australiją 2 šaukštelius cukraus, po 1 metų 1 šaukštelį ir tada jau paskui jau visai nebesidėjau. Tai tiesiog tam tikri dalykai, kad tikrai tavo kūnas gali labai daug gauti energijos būtent iš maisto, ar nebūtinai apkrauti savo kūną maisto papildais, tabletėmis, ką sportininkai tikrai pakankamai daug daro, nes
pakankamai lengvas kelias gauti vitaminus su maisto papildais, tai jeigu maistas yra kokybiškas, tai tikrai viską gali gauti su maistu. Ten suradau savo naująjį trenerį, tų pokyčių man reikėjo turbūt ir aš, kaip sakau, su naujomis jėgomis ir naujomis viltimis tiesiog atsidaviau ir pasitikėjau treneriu, kuris turėjo labai daug talentingų sportininkų, tarp kurių olimpiniai prizininkai, pasaulio čempionatų prizininkai ir tai tas rodiklis, kuris parodo, kad tai yra specialistas, kuris yra labai aukšto lygio ir turbūt vienas geriausių trenerių visame pasaulyje. Tai man tai buvo tiesiog, kai jis pasakė, kad jisai galėtų mane treniruoti, tai man tai buvo kažkas tokio, nes aš visada nesijaučiau verta tokio trenerio, tai tiesiog man buvo toks įsigelbėjimas, tik tas atstumas daro savo. Australija ir Lietuva yra 1000 kilometrų ir mes matomės kelis kartus į metus, tai yra labai sudėtinga ir sudėtingiausia turbūt šiame etape yra tai, kad greičiausiai mes sausį tikrai neišvyksime į Australiją. Australija yra užsidariusi 3 mėnesiams, tai iki gruodžio pabaigos ir aš vis tiek dar tą viltį mažą turiu. Bet visi mano kolegos sako, apsiramink, turbūt labai bus geras dalykas, jei mes iš vis apskritai galėsime kažkur išvažiuoti, kad ir Europoje. Tai turbūt reikės tas viltis ir mintis atidėti, bet aš vis tiek labai norėčiau, kad kažkuriuo etapu dar kitame tikrai apsilankyčiau Australijoje, nes ir oras, ir sąlygos, ir kompanija, tai tiesiog yra neįtikėtinai motyvuojantis dalykas ir turbūt tikrai ne tik mano karjerą išgelbėjo, bet ir kitų ėjikų, kurie važiuoja su manimi į Australiją. Brigita, ten pavasarį kaip tik ir buvo tie didieji gaisrai, kaip tu ten išgyvenai, kaip tu ten buvai? Tai aš sakau, turbūt man gyvenimas su 2020 metais, kaip ir daugeliui žmonijos, padovanojo tiek daug iššūkių, bet mums tie iššūkiai buvo tiesiog neįtikėtini. Aš kaip sakau, trauma, tada Australijos gaisrai, kurie visiškai sugriovė mūsų projektą, kuris visada vykdavo Australijos sostinėje. Turėjome per kelias dienas persikelti į Melburną, turėjom viską perdėlioti, bet Australai mūsų nepaleido, jie sakė, mes bandysime jūs išlaikyti ir vis tiek pavyko sukurti tam tikrą projektą, kuris buvo trumpesnis, su mažiau tyrimų. Ar baisu buvo pačiai dėl tų gaisrų, ar bijojai dėl savęs, dėl savo gyvybės? Daugelis žmonių rašė ir sakė, kaip tu jautiesi, tai socialiniuose tinkluose tikrai buvo baisesni vaizdai, nei mes juos matėme, būdami Kamberoje ir tikrai galbūt matėme išdegusius plotus, bet nematėme tų pačių baisiausių vaizdų. Taip mes kaip atvykome į sporto institutą, netgi tavo kambaryje buvo smogas ir tą dieną, tas kelias dienas miestas buvo pats užterščiausias visoje planetoje, tai taip kelias dienas nesitreniravome ir netgi baseinas, sporto salės buvo uždaryti, netgi vidaus patalpos buvo uždarytos ir mes negalėjome treniruotis. Tai buvo to tokio nerimo tiek vien dėl to, kad tu nedarai treniruočių ir tave sąžinė graužia, atrodo. Tai mano kolegos iš tikrųjų antrąją dieną jie išėjo netgi į tą smogą pasitreniruoti, mano treneris man to neleido. Tai tiesiog to nerimo buvo, bet mums didžiausias buvo toks iššūkis, kad mūsų nepasiųstų namo. Tai mes prašėme ir sakėme, kad tikrai bus geriau pasilikti čia ir Australai vis tiek buvo tų nesklandumų, bet jie vis tiek susigyvenę su tais gaisrais. Jie kiekvienais metais turi tuos gaisrus ir jiems patiems nebuvo toks dėlis šokas kaip visam pasauliui. Tarkim, tų pačių kaukių Melbourne dėjo vienas kitas ir greičiausiai žmogus iš Azijos. Tai tikrai žmonės pakankamai ramiai reagavo. Aišku, tie vaizdai, tie nuniokoti ir sugriauti žmonių gyvenimai tikrai darė įtaką ir visi ten labdaros fondai, visos surinktos lėšos buvo. Ir ta visa visuomenė labai solidarizavosi, labai susivienijo, bet normaliam žmogaus, eilinio žmogaus gyvenimui tai nesukliudė ir mes patys ir turėjom ir varžybas, ir treniravomės, tai viskas kaip ir sklandžiai. Brigita, kaip atėjai į šį sportą apskritai, į sportinį įėjimą? Ar ten reikėjo pereiti per kažkokius kitus sportus, kad atpažintum, kad čia yra tavo, ar iš karto pataikiai? Aš buvau tas žmogus, kuris stačia galva nėrė į sportinį įėjimą. Galbūt taip mokykloje turėjau kvadrato treniruotės, drąsus, stiprus, vikrus, bet tai buvo tik tai tiek. O aš buvau tas žmogus, kuris atėjo į sportinį įėjimą ir jame pasiliko 22 metams. Tai tiesiog dėl to aš neturiu to pagrindo, galbūt, ką turi kiti lengvaatlečiai. Jie moka šokti, jie moka bėgti, jie moka mesti. Aš to nemoku ir tiesiog galbūt tai yra
man minusas sporto salėje, kad aš daugumos dalykų tiesiog nemoku padaryti taisyklingai, iki savo traumos nemokėjau taisyklingai padaryti pritupimo, nemokėjau iškelti štangos ir visų tų dalykų, tai tikrai galbūt minusas, kad aš neišbandžiau daugiau lengvosios atletikos rungčių, bet aš kartais pajaukaudavau, kad aš turbūt būčiau niekam tikus ir dėl to tik tai pasirinkau sportinį įėjimą. Tai mano toksai juokas, galbūt save paguodžiant, kad aš nepabandžiau kitų rungčių, iš tikrųjų, tai treneris mane pamatė, mano pirmasis treneris pamatė mane kaip aktyvę mergaitę, truputėlį apgavo mane sakydamas, kad tai bus bėgimo treniruotės, po kelių savaičių pabėgiojusius ir paprašė manęs pabandyti sportinį įėjimą, nes sakė, kad jam trūksta vaikų vienoms varžyboms ir tos dvi savaitės vėlgi trunka 22 metus, tai sportinėme įėjime tu kitaip nepasiliksi turbūt tiek metų, jeigu tu nepamilsi tos sporto šakos iš anksto ir kaip sakau, ir aš nebuvau tas talentas, kur iš karto atėjo pirmos vietos, aš tikrai būdavau pabaigoje visos tos grupės ir reikėjo kelių metų, kol prasimuščiau į lyderės vaikų amžiaus grupėje jaunimo ir vėliau tik tai atėjo tie galbūt didesni rezultatai, didesnės pergalės ir aišku, pergalės labai motyvuoja, bet labiausiai mane turbūt sužavėjo pati sporto šaka, kuri reikalauja nepaprastai daug juodo darbo, nepaprastai didelio atsidavimo ir nors aš gyvenime turiu labai daug begalės aistrų ir negaliu atsiduoti galbūt visiškai sportiniam ėjimui, kaip turėčiau, bet man tai yra tas varikliukas, kuris veda mane gyvenime. O kas tave žavi tame sportiniame įme? Vis tiek kažkas turi tave užkabinti, kad tu vat, liktum ir nepaleistum jo iki pat pabaigos. Tai galbūt mane čia turbūt suprastų maratonininkai, kurie bėga valandų valandas, tai man iš tikrųjų mane žavi tos ilgos monotoniškos treniruotės. Rimtai. Ir mano treneris visada žavisi ir sako, kodėl tu neieškai kompanijos, tarkim, treniruotės, nes žinom, kad kai kurios sportininkės pabaigė karjerą ir aš turėjau treniruotis viena. Tai aš pasakiau, kad aš esu tas žmogus, kuriam ne problema ruoštis vienam treniruotėms, varžyboms ir aš kaip sakau, aš galiu įspausti iš savęs maksimumą, netgi būdama ir viena treniruotėje, kai aplink mane nėra nei vieno žmogaus, tai jisai vėlgi žavėjosi čia manimi, nes kitiems žmonėms reikia, kad būtų grupė, būtų taip, komanda, taip, tai palaikymas, motyvacija. Netgi tam Europos čempionatui 2018 metais aš pasiruošiau didžiąją dalį treniruočių darydama viena, tai man tas buvimas su savimi, tas ilgas kentėjimas ir mane ir žavi, mane tai veda į priekį ir aš kaip sakau, va, tarkim, po traumos aš jau galėjau nueiti treniruoti 20 km, 25 km ir mes kalbėdavom su kolegom, sakau, kaip man faina, kad aš jau galiu eiti tą ilgą distanciją ir dabar netgi prieš šios varžybos Alytuje buvo galbūt tam tikras spaudimas, kad turėčiau įvykdyti olimpinį normatyvą, taip. Bet iš tikrųjų man tai buvo džiaugsmas, toks vieną akimirką supratau, kad aš vėl galiu varžytis 25 km distancijoje. Tai begalinis džiaugsmas ir aš kaip sakau, aš nors ir labai myliu ir dievinu trumpas sportinio ėjimo distancijas ir mano tie Lietuvos rekordai tenai buvo daug lengviau pasiekti, bet mane žavė tas ilgas darbas, tas buvimas su savimi, kova su savimi, nes visų pirma tu pats esi savo variklis, tu pats esi savo motyvacija ir savyje turi atrasti tų vidinių jėgų. Gerai, ir pabaigoje kokią svajonę turi? Iš tikrųjų, aš galbūt tas žmogus, kuris svajoja į daugelį krypčių, tai tikrai turiu ir planą po sportinio ėjimo ir iš tikrųjų mane žavi daugelis dalykų ir netgi 34 metų pradėjau studijuoti, tai ta prasme, aš tikrai žmogus, kuris svajoja daug krypčių, bet mano tos didžiausios svajonės vis tiek visada buvo su sportu susijusios ir galbūt dabar aš pasakyčiau, kad aš labai norėčiau toje būsenoje, kurioje dabar esu, su tom gerom emocijom, be skausmo beveik, galiu sakyti, taip aš labai bijau sakyti be skausmo, nes bet kurią akimirką jis turbūt gali sugrįžti, bet tiesiog būti sveikai ir su tomis geromis emocijomis pabandyti išlikti sportinėme kuo ilgiau ir galbūt būti tam tikrų pavyzdžių, kad tikrai galima būti ilgamžių sportininkų, pavyzdžių jaunai kartai, kad pasitaikius galbūt kažkokiems sunkumams neverta pasitraukti iš to sportinio kelio, tai tiesiog noriu būti pavyzdžiu ir žmogumi, kuris tojame sportinėme kelyje išliks kuo ilgiau. Tuo ir palinkėsiu, Brigita, ačiū už pokalbį tau. Ačiū labai. Valanda 30 ir 51 sekundė. Šaunuolė, Brigita.
Brigitos istorijos įkvėptas negaliu nustygti vietoje. Jūs žiūrėjote Delfi TV laidą Sportinė forma. Laidos vedėja rengė Aleksandras Pogrebnojus. Likite su Delfi televizija. Iki kito karto. Iki.